Nu ką, startuojam. Sveiki visi atvykę į Dynamo webinarą. Skiriuosi, tas žodis labai jūsų negazina. Toks tema pati iš savęs, tokia, kai čia pavadinkim, nei sunki, nei lengva. Tai šiandien pagrindinis tikslas apskritai suteikti informaciją, kaip naudojant produktus galime automatizuoti įvairius procesus. Ir ne tik automatizuoti, bet ir gauti papildomą informaciją, ją valdyti, perteikti. Kaip pavyzdys, Dynamo, kadangi jis pats iš savęs produktas skirtas kurti produktus, jisai apjungia labai daug dalykų. Tai kaip pavyzdys, mes galime gauti labai daug informacijos iš Revito projekto, mes galime gauti daug informacijos iš Civil 3D projekto. Tuos skirtingus produktus ir projektus mes galime apjungti į vieną, ir juos išnaudoti jau, kaip sakant, pagal kokios informacijos mums reikia. Dabar gal sunkiausia dalis yra ne kiek išmokti ir suprasti Dynamo veikimo principą, kiek sudėtingiausias momentas yra įsiaiškinti tiksliai, ko reikia. Nes galime gauti, su Dynamo pagalba, mes galime gauti labai daug informacijos. Labai daug. Tai šiandien, kaip ir minėjau, pagrindinė mintis apskritai parodyti, kas tai yra, kad suprasti, ką galima su juo bent jau pradžiai nuveikti, kaip ieškoti informacijos. Stengsiuosi labai neprisirišti nei prie Revito, nei prie Civilo, iš tos pusės labiau, kad tiesiog parodyti patį Dynamo, o po to, kai bus jau sekantis webinarai, blogai ir tą informaciją, kurią sukursime, tada jau šiek tiek jau galėsime specializuotis. Tai šiandien tokia informacija pakankamai laisva. Bei irgi, jeigu turėsite vidury webinaro klausimų, kažkaip pastebėjimų pasiūlymų, tai drąsiai sakykite. Taip. O aš tą pradėsiu nuo pradžių. Taip. Tai Dynamo, jisai programuojamas įrankis ir programavimai, kaip tikriausiai žinote, gali būti kelių tipų. Yra visual programavimas, tai aiškiai dirbame su tam tikrais jau sukurtais, pavadinkim, grubiai tariant, kvadratėlis, kurie vadinasi notes. Galime dėti savo papildomus kodus sukurtus su, kaip pavyzdys, automatizavimo labai dažnai naudojamas yra Python, taip pat .NET ir visi kiti, kas gali čia tikti, tai programinių kalbų pasirinkimas yra didelis. Bet pradėsime ne nuo programinių kalbų, o tiesiog kaip apskritai atrodo Dynamo. Tai dabar čia pasileidau Dynamo. Dabar Dynamo, irgi kas žino, kas ne, Dynamo mes galime atskirai parsisiųsti ir spadinti tiesiog Dynamo Sandbox. Tai va čia tai ir matote, ką turiu parsisiuntęs. Tai yra maža programėlė, skirta kurti tos mūsų skriptus. Ir jinai pasileido dabar atskirai. Tai va šią sekundę jisai niekaip nėra surištas, tai grubiai darė nei su Revitu, nei su Civilu. Tuo tarpu, jeigu jau turite produktus Autodesko, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, turite Revitą ir pasileiskim, pavyzdžiui, Sample Projectą, ir nuėjus prie Manage, aš galiu pasileisti Dynamo iš čia. Dabar skirtumas iš karto, toks mažas, bet labai svarbus, kad kaip ir gaunam tą pačią node struktūrą, reiškia, mes gaunam įvairias funkcijas, kurias va, tuo šiek tiek ir aptarsiu, bet tik skirtumas tas, kad kai Dynamo pasileidžiami sandboxo, mes gaunam tušę Dynamo projektą. Tuo tarpu, jeigu mes pasileidžiam Dynamo iš, tarkim, kaip pavyzdys, iš Civil 3D arba iš Revito, mes jau per to projekto prisirišom. Dabar ką reiškia prisirišom, tai pavyzdžiui, mes jau matom levelius, mes jau matom familius, tai mes iš karto projekte daug informacijos jau matom, kurią galime pradėti manipuliuoti. Tai va, dabar pats Dynamo veikimo principas, tai kaip ir minėjau, turime naudus, ai, sekundę, aš jums iš karto ir parodysiu, taip, va. Tai gerai pusiai turime library, ir čia yra mūsų visa biblioteka naudų. Dabar tie naudai tai yra maži kvadratukai, kurie skaičiuojami nuo kairės į dešinę ir su jais mes galime įvairius dalykus kurti. Dabar kaip visiškas pavyzdys, pavyzdžiui, aš galiu sukurti tiesiog paprasčiausią tašką. Ir jis tą ir padarė. Dabar iš karto matom, kas atsitiko. Tai pirmiausiai atsirado naudas, kuris rodo, kad jis tiesiog sukūrė tašką. Dabar į naudą tam tikri momentai gali ateiti. Pavyzdžiui, šis konkretus naudas, jis turi X, Y ir Z. Tai aiškiai, aš galėčiau įdėti norimus skaičius ir šitą tašką padėti į kitą koordinatę. Dabar
Realiai mes turime du vyuvus, tai vienas vyuvas yra mūsų naudai, su kuriais mes ir dirbam, ir mes iš karto galime matyti prie vyuvo, kas darasi mūsų 3D vaizde. Tai čia labai, labai patogus dalykas. Tai reiškia, jeigu aš čia kažką sugeneruosiu, aš matysiu čia 3D vyuvą, jeigu būsiu susijungęs su Revit arba būsiu susijungęs su civilu, aš netgi galiu matyti Revit arba civilo tam tikrus modelius, detalės ir ką bereikėtų. Taip, ir kaip pavyzdys dabar, kadangi tų naudų yra labai daug, Ir čia dešiniai pusė, pavyzdžiui, yra tokie math, pavyzdžiui, funkcijos įvairios, matematinės funkcijos, yra sąrašų generavimas, importavimas, eksportavimas. Visus šitos naudus, kad būtų šiek tiek patogiau ieškoti, galima naudoti search boxą. Ir, pavyzdžiui, jeigu įvesčiau, kai man reikia, tarkim, number, tai įvairiausių kategorijų turi kas susijęs su skaičiais, tai kaip pavyzdys, tiesiog paprastas skaičius, turime number sliderį. Tą patį galiu pasiekti paspaudęs tiesiog dešinį ir irgi rašęs number ir pasiekiu tos pačius naudus. Dabar tie naudai ir sudaro visą dainamą esmę. Tai pavyzdžiui, aš sukūriu number sliderį ir aš jį prijungiu prie x koordinatės. Tai šiuo metu aš galėčiau judinti tašką pagal tam tikrą koordinatę. Tas koordinatės, bei irgi kas susijęs su civilu, su revitu, mes koordinatės galime prie projekto prisirišti ir tam netgi skirti naudai visi yra. Tai va, ir gavau paprastą dalyką, tiesiog padėjau tašką. Dabar faktas, čia daugiau negu paprastas dalykas, bet dirbant su Dynamo reikia iš karto galvoti labai labai plačiai. Tai pavyzdžiui, kur tašką mes galim panaudoti, kaip pavyzdys, mes galime visiems elementams sužymėti, tarkim, taškus. Arba yra mazgas ir mes mazgo centrą norime pažymėti tašku ir po to tą tašką aplipdyti kitais elementais. Arba norime išskaičiuoti elementus. Tuomet žiauriai didelis panaudojimas. Dabar, kaip ir minėjau, visi šitie dalykai tarpusavį gali labai sėkmingai jungtis. Ir kaip pavyzdys, padublikuoju aš šituos taškus ir, pavyzdžiui, va, sukūriu kitą tašką. Dabar turiu du taškus ir, iš karto parodysiu, va, turiu 3D view'ą, tai reiškia, aš galiu iš karto ir 3D vaizde atitinkamai judėti ir pasižiūrėti ir bet kada galiu vėl pasispausti ant 3D naudo ir vėl matyti savo naudus. Dabar šitos dalykus, kaip pavyzdys, mes galime apjungti. Taip, ir pavyzdžiui, sukurkime tiesiog apjungimą. Iš, pavyzdžiui, geometry distance ir jisai man atitinkamai parašo, pavyzdžiui, šitas naudas. Kaip ir minėjau, informacija plaukia iš kairės į dešinę ir mes matome, kad, tarkim, atstumas tarp šitų taškų yra 12,4. Mes galime iš to netgi nusipiešti, tarkim, liniją. Ir paprašyti, pavyzdžiui, kad turime taško pradžią, taško pabaigą ir tos taškus mums gali sujungti. Ir jeigu dabar su slaideriu judinsiu šitos taškus, atitinkamai jisai dinamiškai man tą liniją perbražys. Tada negana to, aš galiu vėl papildomai visokias formas kurti, kurios man reikėtų. Ir, pavyzdžiui, sukursiu, pavyzdžiui, apskritimą iš turimų duomenų. Jisai va sukūrė defaultinį. Ir mes, pavyzdžiui, pasakėm, kad mūsų radiusas turi būti toksai, koks yra, tarkim, šitas tarpas, ir mūsų centro taškas galėtų būti, tarkim, vat šitas. Ir matote, tie naudai, jie labai greit kaupiasi, tai gera praktika yra tos naudus atitinkamai pasižymėti ir grupuoti. Tai kaip pavyzdys, pavyzdžiui, mes žinome, kad čia yra mūsų centrinis taškas, pasispaudžiu ant šitų dviejų, ir, pavyzdžiui, tiesiog galiu pasakyti, kad juos sugrupuotų. Ir, pavyzdžiui, čia noriu pažymėti, kad čia yra tarkim, mūsų centras. Nu va. Dabar šitie naudai, tokiu paprastu būdu, kad viską nuo nulio kursite, tai greičiausiai bus pakankamai vienkartiniai dalykai. Tie tarpusavį naudai, jie gali jungtis į didesnius naudus, į funkcijas. Ir va čia kairiai pusiai turime tokius dalykus kaip funkcijas ir apačioje yra vadinama add-ons. Tai reiškia, mes galim susikurti iš tų visų naudų, mes galim susikurti vieną didelį naudą, kad kiekvieną kartą mum ar kolegom nereikėtų viso to proceso praeiti. Tai va čia ir prasideda tas automatizavimas. Tarkim, jeigu aš žinau, kad šitie naudai sukūrė, va, tarkim, tam tikrą formą arba tam tikri naudų grupė iš Excelio paėma iš pirmo šito pirmus du stulpelius. Tai man, kad kiekvieną kartą tų naudų nereikėtų naudoti, visų šitų aš galiu susikurti custom naudą. Ir jeigu, pavyzdžiui, viską pasižymėsiu, paspaudžiu edit ir turime create custom node. Ir, pavyzdžiui, pasižymiu, kad čia yra mūsų circle kūrimas.
Taip. Taip, ir pavyzdžiui, sukūriu kategoriją formos. Spaudžiu save. Ir čia man apačioje atsirado, kad mes turime formos. Ir dabar turiu susikūrę savo naują įnaudą, kuris yra apjungtas. Ir jisai iš karto pagal tam tikrus parametrus jisai mums duoda jau savo rezultatą. Tai kaip ir minėjau, gali būti failo nuskaitimas, Revit failo nuskaitimas, Revito taškų surinkimas, tarkim, iš Civilo profilių surinkimas, iš Excelio gali būti tam tikrų matematinių dalykų ir surinkimas, ir paskaičiavimas, ir jums duoda rezultatą, kurį jūs naudosite visai kitur. Ir čia jau prasideda tam tikri apjungimai. Dabar tos naudus, kad ir galite kurti savo, greičiausiai, jeigu jums iškilo kažkokia problema, tai tą problemą, kad kiti jau sprendė, tai labai labai daug šansų. Ir tų naudų galime netgi prasisiųsti. Kaip pavyzdys, viršui vadinasi packages ir mes galime paspausti search for packages. Ir čia nuo skirtingų darbo eigų, kas dirba, kas vakarinai dirba su civilu, kas grinai dirba su remiai, tarkim, structure dalim, kas dirba su DIN, tam tikros informacijos iš projektų reikia. Ir jeigu, kaip ir minėjau, jeigu jums prireikia, didelė tikimybė, kad kažkam jau ir prieš tai prireikia. Mes galime tos packages pasisiųsti. Aš iš karto ir parodau. Taip, turime tokį dalyką kaip Dynamo Packages. Va. Ir čia leidžia mums iš karto pasirinkti įvairius tos naudus, kurios mes ką tik tokiu būdu sukūrėme, kad jie kažką mums padarytų. Ir kaip, pavyzdžiui, jeigu aš rašyčiau, tarkim, Civil 3D, tai turime įvairių packagių, tarkim, va, Group Pipes Civil 3D. Tai va, čia kaip tokio panašių būdų, aišku, sudėtingiau, bet sukūrė, kad, tarkim, va, sugrupuoti tam tikrus elementus. Pažiūrim, tarkim, yra 3D Civil Toolkitas ir atinkamai mes galim pažiūrėti, ką jis daro. Taip, tie dažniausiai būna įvairios nuorodos, kur galite tą reikalą pasiskaityti. Tai aš parodysiu ir webą. Taip, va. Ir pavyzdžiui, irgi vienas iš puslapių yra, tarkime, kur rašo Dynamo Packages ir atitinkamai rašo, kad, tarkime, pasiuntus tą package, jūs gausite va tuos custom naudus pagal tam tikras funkcijas sukurtas. Tai tiek paviršiam, tiek duomenų nuskaitimu, tiek duomenų apjungimu ir panašiem dalykam. Tai jos galime lengvai instaliuoti, va čia kaip ir matote, iš to meniu man tiesiog užtenka įvesti pavadinimą, spaudžiu install ir atitinkamai kairėje pusėje aš jau turiu šituos atitinkamus add-onsus, packages, kuriuos aš galiu naudoti. Ir jie yra pakankamai visi sudėtingi, jeigu taip, tarkim, pažiūrėsime, va, tarkim, va, toks yra naudas, paspaudus ir galime pamatyti jo pavadinimą, atitinkamai matome, iš ko jis sudarytas, ko jam reikia papildomai, kad, pavyzdžiui, jis dirbtų, tarkim, rodo, kokius jis duomenys gražina ir kokius duomenys jisai pasiema. Ir, pavyzdžiui, paimkime pavyzdį iš kitos pusės. Tai met, kad ir ką mes dabar Dynamo darėm, mes sukūrėm čia kažką. Dabar Dynamo jis gali informaciją tiek nuskaityti, tiek atiduoti įvairius formatus vėlgi. Jis gali gražinti viską į Revitą, gali gražinti į Civilą, gali gražinti į Excelį. Ir paimkime tokį paprastą pavyzdėlį. Taip, pasidarau šitą kol kas uždarome. Taip. Taip, nu va. Ir dabar turiu paprastą projektuką, tą paimsim kokį lainką, turiu pasiruošęs, sakyt, mažiuką. Nu va. Ir dabar, pavyzdžiui, mes norime iš šito projekto, taip, atsidarom 3D view'ą, taip, ir mes norime su Excel'iu paduoti informaciją, kad ta informacija per Dynamo būtų atiduota Revit'ui. Pirmiausia, jeigu perinam iš Revit'o pusės, paspaudžiu prie Manage, einam prie Dynamo. Taip, ir to jums pasileis Dynamo. Kadangi, kaip ir minėjau pirmai, Dynamo paleidžiam per Revit'o sistemą, tai šitas projektas, kuris yra atidarytas, jis yra iš karto atitinkamai ir prijungtas. Ir dabar jis atitinkamai klausia, ką mes norim daryti, ar mes norim kažką naujo sukurti, ar jau turime kažkokį skriptą, kurį tiesiog norim pritaikyti. Tai šiuo atveju aš paspaudžiu tiesiog Open. Taip, ir paimkime, va, draug failiuką, nu va, ir čia yra naudas, naudų sistema, kuri leidžia nuskaityti Excel'io failelį, va, rašo
floor failas ir jisai va tą failą nuskaito, atitinkamai tą informaciją jisai paruošė ir pavyzdžiui, va, tai yra paskutinis naudas, kuris ir jau sukuria mūsų rezultatą, kuris vadinasi level by elevation and name. Ir šiuo atveju mes paleidžiam skriptą, arba pats skripto paleidimas gali būti dviejų būdų, gali būti automatinis arba rankinis. Dažniausiai, jeigu naujo projektas startuojate, tai būna automatinis, o kitu atveju galite pasikeisti. Va čia pačioj rašom manual, atitinkamai man reikėtų paspausti run, arba jeigu norėčiau, kad kiekvieną mano pakeitimą jisai automatiškai perskaičiuotų, aš galiu pasirinkti tiesiog automatic. Tik paspaudus automatic, kadangi jisai tą skriptą paleido, jisai man darė va šitą Exceliuką. Dabar va, skriptas praėjo ir jisai man iš Excelio nuskaitė pirmą eilutę su stulpeliu ir antrą. Tai reiškia, mes turime floor pavadinimus ir turime atitinkamus aukščius. Ir jeigu aš dabar grįžčiau prie Revito, atitinkamai matau, kad jisai sukūrė man levelius. Ir ta informacija, jinai dinamiškai yra perdodama pirmin atgal iš Dynamo atgal į Revitą. Dabar irgi dar užbėgant įveikimų žokių, tai reikėtų omeny, kad tai reiškia, aš vienu metu galiu prijungti bet kokį skaičių Excel'ių ir tą informaciją, tarkim, iš skirtingų Excel'ių, čia galiu sugrupuoti ir atiduoti vienam Revito projektu arba keliem, arba lygiai tą patį istoriją būtų ir su Thrill3D. Na, dabar, pavyzdžiui, pažiūrėkime, yra pavadinimai ir, pavyzdžiui, irgi automatizavimas. Neprisiškim vien tik prie levelių, tai gali būti family, tai gali būti headword leveliai, detalės gali būti ir jums reikia masiškai pervadinti elementus arba pakeisti aukščius. Ir, pavyzdžiui, tas Excel'io failiukas būtent tą ir padarytų. Ir, pavyzdžiui, aš turiu visur nuo floor 01 iki floor 07. Ir, pavyzdžiui, mes pakeičiam vis dėl to, kad tai bus naujas pavadinimas. Naujas pavadinimas 01. Ir va šitą pakeičiu. Ir man užtenka išsaugoti šitą Excel'io failą ir Dynamo automatiškai viską nuskaitys. Pasižiūrim, kaip tai atrodo. Taip, jeigu aš paspaudžiu file ir save arba Ctrl-S, iš karto, kol nepaspaudžiau, atkreipkime dėmesį, kad čia yra šitaip. Ir dabar paspaudžiu Ctrl-S ir užsidėjo dabar naujai pavadinimai visiems iš karto. Atitinkamai ta pati situacija, jeigu man, pavyzdžiui, levelių prireiktų ir daugiau. Tai pavyzdžiui, aš iš to Excel'io failiuko pagalvojau, kad galime pasikurti dar daugiau. Tai pasižymėjau, tarkime, šitos ir dar šiek tiek pratemkim. Taip, parašysim dėl aukščio, čia tarkim bus 25, 30, 35, nu, 40. Na va, paspaudžiu Ctrl-S, įsaugojau ir simu atitinkamai visą informaciją iš karto įsiuntė tiesiai į Revitą. Dabar jeigu aš turėčiau daugiau parametrų, tarkim reikėtų jums pakeisti daug parametrų vienu metu, tai lygiai taip pat įstoti. Tai reiškia, mums tiesiog reikėtų pasirinkti, kiek ko norim nuskaityti. Dabar truputį parodo, kaip tai atrodo iš Dynamo pusės. Tai atrodo, kad jisai pasiėmė tiesiog file path. Tai, pavyzdžiui, iš kur tai dalykai atsiranda. Tai, pavyzdžiui, paspaudus dešinę, tiesiog paspaudžiu, tarkim, file, galim pasakyti path, tiesiog paspaudus file path, jisai mums leidžia įdėti bet kokį failą. Iš karto irgi noriu pabrėžti, kad vienu metu, reiškia, galiu apdoroti, kiek noriu skirtingų failų tipų. Vietų tipų failus labai daug priima. Čia jis nėra skirtas vien tik 3D, čia jisai priima ir CAD-inius formatus, AutoCAD-o, DVG, DXF-us, FBX-us ir įvairiausius failus. Spaudžiu browse, atitinkamai jis man leidžia pasirinkti, kokį noriu failą, pavyzdžiui, pasiėmų šiuo atveju tekstinį kažkokį failą. Ir atitinkamai jis jau rodo, kad tekstinį failą pasiėmė. Ir atitinkamai pagal failo rūšį mes galime iš to failo ištraukti mums reikiamą informaciją. Nu va, ir atitinkamai surodo, kad mes pasiėmėme, kad pasivertėme iš PF į failą, kad va, kokį šitą reikia pasiimti. Na, jis žino, kad mes pasiimsim šit vienas, ir jeigu grįžtų prie Excel'io, atitinkamai mes pasižiūrim, kad yra šitas. Tai reiškia, aš galiu nuskaityti skirtingus puslapius, jeigu to prireiktų. Nu va, ir jisai nuskaitė, ir atitinkamai paskutinė ta funkcija, tas naudas, jeigu mes galim, netgi parašysiu, level, pavyzdžiui, levels, detail levels, aš galiu pasimti, pavyzdžiui, kokie yra leveliai, the level by name, atitinkamai galiu gauti levelių pavadinimus, galiu iš to gauti sąrašus, tai realiai ta informacija,
kurią panaudojate, gali būti daug kartų pernaudojama. Dabar vėlgi grįžtu prie to pačio. Tai reiškia, jeigu mes nusiskaitėm kažkokį failą, tai pavyzdžiui, mes norime, vat, kad kiekvieną kartą struktūros nereikėtų keisti, aš galiu tam tikrus naudus, kaip jis nusiskaito, pavyzdžiui, pasižymiu, kad tarkim šitas, tai pasižymim atitinkamai, kad tarkim pirmųjų lūčių nuskaitimai, pasižymėjau naudus, paspaudžiu edit, paspaudžiu create custom node ir tarkim failo nuskaitimas. Taip. Test 2, galim pavadinti, spaudžiu OK. Nepatiko, jam tarpas nepatinka. Taip, ir pakeičiam. Nu va, ir dabar atitinkamai, jisai turi failo nuskaitimą, pagal jį sukūrė naudą ir atitinkamai aš jį galiu naudoti iš šito custom naudą. Tai reiškia, tas, kaip ir minėjau, pirminis procesas atima daugiausiai laiko, tai reiškia įsiaiškinti, ko mes norim, kaip mes tą problemą sprendžiam ir po to per skirtingus naudus, skirtingus būdus mes tą problemą sprendžiam. Po to, kai turime tą visą pradinį mechanizmą, kuris kažką išskaičiuoja, paima, paduoda, nuo to laiko prasideda dar gilesnis automatizavimas, tai mes galim tos naudus susigrupuoti, tam tikra dalis, kur yra veikinti, ir na, jūs ją skaičiavote įvairiais būdais, tai jos keisti net nebereikia, tai mes atinkamai prijunginėjom ją prie kitų sistemų. Prie to pačio, pavyzdžiui, mes galime netgi sukurti, tarkim, iš vienos sistemos gavome kažkokias linijas ir iš tos linijos mes norim sukurti, kad pagal tą liniją, visiškai kaip pavyzdys, sukurti, pavyzdžiui, Revito sieną. Taip, atsidarome tada kitą naudą, tada parodysiu. Taip. Taip, pasileidžiam Dynamo, pasiemu kitą Dynamo naudą. Nu va. Tai šitas naudas, naudų sistema, jie kuria sieną pagal mūsų užduotą liniją. Kaip ir minėjau, ta linija gali būti įvairi. Ta linija mes galim importuotis iš Civilo, galim paimti ją iš Revito. Galim, jeigu turime kažkokius parametrus, pagal kurią reikia ją susikustomaizinti, atitinkamai mes galime ją susikurti ir pačiam Dynamo pagal matematinės formulės. Tengi čia matematika pilnai visa yra. Ir atitinkamai, kai mes paleidžiame skriptą, jisai šitą elementą mum įdėjo į Revitą. Ir irgi atitinkamai pagal nustatymus jis padarė tą, ką įprašėm. Čia irgi, jeigu taip pat kreipius dėmesį, Simam idėjo, matome netgi pagal sistemą, kad idėjo, tarkim, į level 0. Ir jeigu mes pažiūrėtume šitos naudus, atitinkamai mes matom, kur jisai ką deda. Ir, pavyzdžiui, čia rašo level 0. Kadangi ta informacija irgi bėjo sulinkita, jis mato mūsų visus naujus levelius ir aš galiu pasirinkti, kad jisai kitam levelį turi būti. Taip, tada atitinkamai aš galiu pasirinkti, kokią sieną noriu. Čia irgi ateina iš Revito tipo sienos. Tada atitinkamai mes galim pasirinkti, kokią tą sieną turėtų būti aukščio. Ir vėlgi, šito atveju mes sieną įvedam aukščio rankiniu būdu, bet jeigu mes žinom, kad ateina viskas iš kokio failo, iš Excelio, iš paprasto notepado, tai mes galim, kad jis pasimtų. Čia tiesiog rankiniu būdu yra vestar, pavyzdžiui, įvedam, kad yra 3 metrai sienos. Nu va, ir tokiu būdu mes galime šiauri daug visko keisti. Dabar, kaip ir minėjau, gali būti, jeigu mes keistume tiesiog taip, kaip mums atrodo, tai lengvai galėtume tą programą, taip grubiai tariant, nulaužti, kad jis tiesiog pasimestų, jeigu pradėtume nerealiais skaičiais dirbti. Tai tokiu būdu reikėtų dėti limitus. Vis tiek kažkoks techninis žmogus uždainama, kaip sakant, būtų atsakingas, tai mes galim dėti visus ifus. Dėti, tarkim, minimum, maximum skaičius, o tarkim, kaip ir kalbėjau apie skaičius, ne, mes, pavyzdžiui, galime dėti paprastą skaičių, mes galime dėti kažkokį sliderį, kuris tą patį duoda, vėl vedam number, mes galime dėti range'ą, kuris leidžia mums pasirinkti tik tam tikrų, pavyzdžiui, vat, ranges, ir jis leidžia pasirinkti, kaip tos skaičius eina, arba, pavyzdžiui, integer slider, kad tik sveiki skaičiai būtų. Ir po tos visus dalykus mes tarpusavyje galime sunginėti ir galime uždėti tam tikrus saugiklius, kad, pavyzdžiui, jeigu žinome, kad tam tikri yra standartų, kurių negalima viršyti,
mes atitinkamai uždedame minimumus, maksimumus ir, pavyzdžiui, vat, number sliderį. Aš galiu pasakyti, kad, tarkim, kaip pavyzdys, jeigu tai būtų su siena, tarkim, galiu pasakyti, kad jeigu skaičiuotume milimetrais, kad, tarkim, tas standartas eina, tarkim, 2,5, maksimumas eina 5,000 ir, pavyzdžiui, žingsnis, kas kiek galima vadinti arba mažinti, eina kas 100. Ir viskas. Ir dabar va, tas slideris atitinkamai taip ir veiks. Ir jeigu aš jį prijungčiau, kad čia prie mūsų yra prie starto, prijungčiau prie tą skaičių prie kitur ir atitinkamai mes gautume pakankamai didelį sistemą. Faktas, pradedant dirbti su Dynamo, greičiausiai kils daugiau klausimų negu atsakymų. Tai turime tokį dar mažą pagalbininką, kuris vadinasi Dictionary. Aš jums pradėsiu, kaip jis atrodo. Jisai nėra labai detalus. Pradėsiu. Ba. Turime tą Dynamo Dictionary. Jisai apie kiekvieną naudą, kurį mes kuriam, jisai duoda, kokia gali būti jo panaudojimo galimybė, ką jis daro, ką jam reikia paduoti, ko mes galime tikėti. Ir, pavyzdžiui, va, čia irgi rodo tam tikrą, pavyzdžiui, arką sukurti ir atitinkamai rodo, kaip ta arka atrodo, kaip ją galime panaudoti. Tai va toks yra momentas, kuris šiek tiek gelbėja. Lyginant prieš kitas dokumentacijas, nepasakyčiau, kad čia yra pakankamai išsami. Tikrai esam matę kur kas geresnių dokumentacijų, bet bent jau užsikabint ant to galite pasižiūrėti, ko jisai prašo, ko jis nori. Tai reiškia, tą pačią problemą ir iššūkį spręsti turime bent 14 prieimų, kaip tą reikalą galime spręsti. Taip, dar papildomi dalykai. Dirbant su Dynamo, per pakankamai trumpą laiką atsiras šitų visų naudų, prisikaups ir jeigu kas nors neveiks, vietomis gali būti sunku nuspręsti, dėl ko kažkas ką tik veikia, dabar kažką dariau nebeveikia. Tai mes netgi galime tam tikrus žingsnius pakankamai lengvai identifikuoti. Tai programa padaryta pakankamai gudriai. Tai kaip pavyzdys, mes turime tokius naudus, kurie vadinasi watch. Ir pavyzdžiui, watch naudas yra skirtas patikrinti tam tikrą informaciją. Ir pavyzdžiui, man labai įdomu, tarkim, čia skaičiavau ir kokį mes šią poligoną gavom. Jisai, ok, rašo, kad gavom poligoną. Ok, kaip ir aišku, kaip ir žinojom. Pavyzdžiui, žiūrėjom šiek tiek toliau. Perinam ten, kur yra skaičiai ir, pavyzdžiui, yra skaičius. Ir aš paimu, paprašau, kad pasižiūrėk, koks yra čia skaičius. Ir aš atitinkamai rašau, koks yra skaičius arba koks gavosi rezultatas. Dažnu atveju mes galim tiesiog identifikuoti, ar kol kas su skaičiais gerai. Kai kalba pasisuka jau link 3D vaizdo, mums labai įdomu pažiūrėti, kas gavosi. Ir turime tokį naudą, kuris vadinasi Watch3D, ir jisai leidžia patikrinti, kaip atrodo mūsų naudas 3D view. Reiškia, mes galime patikrinti tarpinius variantus, kad kiek įmanoma būtų lengviau identifikuoti, kur atsitiko kas ir kas atsitiko. Ir, pavyzdžiui, pažiūrim čia kažkokią gavom kreivę. Ir mes galim pasižiūrėti, kokią mes tą kreivę gavome. Tinkamai, jeigu turime kažkokius taškus, atsitarkim, jau gavome sieną, taip, mes galim taip pasimti Watch3D ir aš vėl galiu pasimti ir pasižiūrėti objektus. Beje, irgi geroji dalis, tų watch naudų jų gali būti daug. Tai reiškia, atitinkamai, aš galiu kiekvienam labai svarbiam tarpiniam variante, aš jį galiu sudėti tarpinius variantus tiek skaičius, tiek 3D views, ir aš galiu greitai identifikuoti, kurioje vietoje jau atsitiko kažkokia bėda. Tai va, dabar dar papildomos vienas dalykas. Tai vien dėl to, kad mes su Dynamo galime kurti tos visos naudos vizualiai ir tas vizualus programavimas, jisai tikrai labai padeda, ypatingai tie, kas neprogramuoja, tie, kurie programuoja, dar labiau padeda, bet tie, kurie neprogramuoja, padeda susigaudyti, kas vyksta, kodėl vyksta ir gali eksperimentuoti. Bet tai nereiškia, kad neina prijungti kodų. Tai kaip pavyzdys, sukurti su C++ arba, kaip pirmai minėjau, su Python'u. Tai visi šitie dalykai gali būti, tie papildomi custom kodai, jie gali būti dėti. Kaip pavyzdys, pavyzdžiui, paspaudžiu 2 kartus bet kur ant screen'o. Aš susikursiu, kad vis naują view'o, kad gražiai matyti. Va, paspaudus 2 kartus, jisai, pavyzdžiui, turi code blocks. Ir atinkamai aš galiu netgi tarp visų naudų, va, kaip pavyzdys, tarkim, turiu pointą,
ir mes turime kažkokį skaičiuką, tai vieną skaičių įdėjom paprastai, nes mes žinom kažkokią konstantą. Ir atitinkamai aš turiu iš failo kažkokį skaičių išskaičiavęs ir jisai skaičiuojama specialiu būdu ir mes turime iš programuotojo gavome didelį kodą, kuris tam tikrą problemą įsprendžia. Atitinkamai gaunasi, kad jūs galite va čia surašyti kodus įvairius ir tiek va tas code blokas jisai ko puikiausiai integruojasi jūsų darbo eigą. Nu, tai kaip pavyzdys, pavyzdžiui, mes su šito mažu code bloku sukūrėme sąrašą taškų nuo 0 iki 10. Tiesiog dar papildomas automatizavimas, aš jau pavadinkim gal kito lygio automatizavimas, kai mes jau pradėme remtis tiek naudais, tiek programavimu. Bet bendroji sumoj rezultatas nuo to nei blogesnis, nei geresnis. Vis tiek yra rezultatas, kuris keliauja į skirtingus failo formatus, tiek į Revit, Civilą, Excelius, arba šiaip jeigu reikia kažkokias ataskaitas gauti, arba reikia, kad pavyzdžiui PDF-us sugeneruotų, iš šito visą informaciją ištrauktų ir sudėtų į vieną vietą. Tai va, tai toks intro to intro, kad supras, kas vyksta. Dar kol neperėjom prie klausimų, tikiuosi turėsite. Sekantis webinarai ir blogai jau šiek tiek bus specializuoti. Taip pavadinkime, kad labiau pakrypsime į tą pusę į link Revito, kokias problemas mes neįsprendžia. Tada atitinkamai lygiai taip pat ir su civilu. Ką su civilu galime spręsti iš tų kasdienių užduočių. Bei irgi, jeigu jau dabar sprendžiate kažkokią, pavadinkim, labai užduotį, kurį jūs erzina ir Dynamo galėtų padėti, tai irgi drąsiai rašykite laiškelį, gal, kaip sakant, sudėliosim viską ir apie tai galėsim padaryti webinarą. Mhm. Taip, dabar va klausimai, tai išėlės pradėsiu. Taip, tai klausimas yra, ar, tu dar paskatysiu, žmogus, the Dynamo, I show it at the beginning was not for Revit now, but Dynamo sandbox application, it has using it which I haven't seen. User interface šiek tiek skiriasi. Pirma, kadangi jie integravo į Revitą ir Civilą Dynamo, tai tos user interface versijos kol kas šiek tiek nesutampa lyginant su sandboxu, bet šiek tiek laiko klausimas. Prasme, galvasi, kad šiuo duotojų momentu Revit ir Civilą yra visiškai, taip grubiai tariant, up to date, o tuo tarpu sandboxas, jisai truputį atsilieka, tai sandboxas atrodo šiek tiek kitaip. Bet čia laiko klausimas, kuris tikrai išsilygins. Taip, kitas klausimas, ar gali Dynamo dirbti su AutoCAD WG failu, ar ne tik su Revitu? Ne, gali pilnai dirbti ir su AutoCAD failais. Ir pavyzdžiui, netgi, vat irgi, pavyzdžiui, mes turime AutoCAD'e susibraižėm skirtingus levelius. Ir mes norim tuos levelius, kad jie atitinkamai su koordinatėm vienas prieš kito gražino keliautų į Revitą. Taip pat Dynamo taptų tą tarpinę dalis. Reiškia, mes nusiskaitom WG failus, padarome, konvertuojame, kad kiekvienas, tarkim, mūsų AutoCAD'o brėžinys yra atitinkamai skirtingas aukštis, levelis, ir mes tos levelis priskirinėjame ir tada siunčiam Revitu, jeigu to prireiktų. Jeigu Revitu nesiunčiam, mes galime ir vietoj jos tiesiog sudėti ir mes galime netgi čia brėžinius atvaizduoti ir, tarkim, kažką patikrinti. Lygiai taip pat, tarkim, kad ir tos pačius class detectionus tikrinti, jeigu naudojame ir Navisworks, tai atsakymai būtų vienareikšmiškai, kad nereikėtų susiaurinti, kad Dynamo skirtas yra tik Revitui arba tik civilui. Jis yra programuojamas įrankis, kuris leidžia žiauri daug informacijos nuskaityti iš skirtingų šaltinių, įskaitant skirtingus failus. Taip, su, kas susijęs su Revitu ir su civilu, yra šiek tiek lengviau, kadangi yra paruošta papildoma bazė. Bet jeigu einant giliau, tai netgi tie, kas, pavyzdžiui, naudojate arba girdėjote Grasshopper, kaip pavyzdys Raino, tai netgi tie įrankiai tarpusavį jungiasi. Tai šitą įrankį reikėtų pažiūrėti labai plačiai ir ne tik per Revito ar civilo pusę. Ar dar būtų klausimų? Ai, dar irgi klausimą patikrino, kad ne tik įskaityti, bet ir rašyti DVG, tai atsakymai būtų taip. Jisai gali, outputai gali būti labai skirtingi. Ir jeigu mes pažiūrėtume, pavyzdžiui, vat, import-export, jūs turėkite minį, kad yra defaultiniai variantai, bet jisai turi įvairias sistemas, kurias leidžia eksportuoti į skirtingų failo formatų. Tai atsakymas, taip, jis galėtų eksportuoti, jeigu reikėtų.
Ar dar būtų klausimų? Tomas klausė klausimų, kad rodėme iš Excel į Revit perdavimą informacijos. O kaip dėl sąveikos tam pačiame skripte, kai keiti Excel, keičiasi Revit, keičiu Revit, keičiasi Excel, dvipusė sąveika. Atsakymas vienareikšmiškai būtų taip. Faktas, tų naudų skaičius tikrai padidėtų. Tai mums reikėtų tą pačią informaciją, vat kaip pavyzdys, tarkim, jeigu nueičiau į Revito dalį, abie irgi, toks mažas, bet labai svarbus pastebėjimas, va šitoj vietoj, kur rašau Revit, jis atsirado vien dėl to, kad aš paleidau jį per Revito, ir mes jau čia turėtume nusiskaityti. Tai kaip pavyzdys, tarkim, jeigu aš kartu ieškau, pavyzdžiui, levels, ir pavyzdžiui, turime level details, ir va, o ne šitas, turime dar apskritai levels, va. Tai mes atitinkamai tos levelius aš galiu pasiekti iš čia. Tai vienareikšmiškai aš galiu išsiųsti iš Excel'io tenai, tada jeigu aš Revit'e kažką keičiu, jis vėl iš naujo susirenka ir turi sumečinti. Faktas, kaip ir minėjau, naudų kur kas bus daugiau, bet mes tos levelius po to galtiniam variantui vėl galime dėti į Excel'į. Tai ryšys šiuo atveju yra tikrai abipusis. Dar prie tą klausimą. Pėdžius, jeigu... Žiūrėkime, dar klausia, kokia yra mokymo programa dirbant su civil spridėjai, kokius pavyzdžius parodysite. Dabar viskas yra in progress. Mes ruošim šitą programą, renkam informaciją, kokias dažniausias problemas sprendžia, kadangi turime labai, labai kaip sakant, gerų klientų, šitoj srityje, kurie tikrai gali papasakoti, kur daugiausiai sprendžiamas ir kokios problemos yra sprendžiamos. Tai šiuo metu atsakymo neturim, kadangi mokymos programos dar tik ruošimas ir viskas yra pakeliui, ir jos turės va, tokį, irgi čia iš klausimo matosi, kad civilas labiau, tas pats bus ir su Revitu, tai mes atitinkamai turėsime reikalingus ir gerus pavyzdžius, kas susijęs su Revitu ir civilu. Tai atsakymas, kad mes viską ruošiam, ir kai tik paruošim, viską paviešinsim, atskirai pristatysim programą, ką apskritai bus galima išmokti. Beje, irgi, kadangi jau domintis Dynamo ir atėjote į webinarą, jeigu ir dabar turite įvairių pastebėjimų, arba ką dažnai sprendžiate, arba jūsų klientai sprendžiate, arba su klientais kartu sprendžiate, drąsiai dalinkitės, tos dalykus mes tikrai atsižvelgsim ir kiek įmanoma padarysim programą, kad spręstų problemas tokias, kokias reikia. Ar dar būtų klausimų? Jeigu irgi bėga, kaip ir pirmą minėjau, jeigu dar klausimų dabar nesugalvosite, sakant, po webinaro kils klausimų, tai kontaktai viskas bus dar atrašykite, o kadangi dar bus papildomų sesijų, tai ir kitą sesiją galėsite atinuoti klausimų. Taip pat dar klausia Raimondas, sakykite, ar dinamą gali įsidėkti atskirai be Revito? Gali. Yra toks dalykas kaip Dynamo Sandbox, tai yra visiškai nemokamas. Tai Dynamo Sandbox. Taip, ir va čia nuėjusi Dynamo Sandbox, galite prisisiųsti Dynamo Sandbox, ir čia yra tiesiog, va, kur nuo ko ir pradėjau, kad nepriklausomai ar turite kokią programinį įrangą, Dynamo mokintis pradėti galite apskritai be jokios papildomos įrangos. Tai, va, tai Dynamo turi atskirai Sandbox, o jau kartu, va, kaip matote, jis yra pilnai implementuotas ir į kitus produktus. Tai dar mokymų klausimas, ar mokymų vyks nuo nulio, ar reikia turėti patirties dirbant su Dynamo. Tai kas susiję su Dynamo, tai patirties nereikės absoliučiai jokios. Tai mokymai bus apskritai nuo nulio, nuo user interfeiso, kaip suprasti pačią logiką, kas su ko susiję, kaip informacija vaikšto. Vietomis bus pavyzdžiai pakankamai sprendžiantis labai konkrečią problemą, bet nemažai bus tokių, pavadinkim, bendrinių problemų, kaip prisikasti į failą tokios vietos ir nuskaityti informaciją. Tai reiškia, jeigu mokėsite nuskaityti familius, kaip pavyzdys iš Revito, tai mokėsite nuskaityti ir kitus elementus iš Revito. Tai tarkim, kažkokius ten bounding boxus, kažkokius susikirtimo taškus, kažkokius mazgus, kažkokias vietas, tai tos dalykus visus galėsite išskaičiuoti. Tai atsakymas būtų, kad patirties jums reikės su jūsų projektavimo programinį įrangą, su kuria dirbate, net nesvarbu, su kokia beje dirbate, tai gali būti ir non-Autodesk produktai. Bet programa, kas susiję iš Dynamo, bus apskritai nuo nulio.
Nu ką, ačiū klausimus. Džiugu, kad tiek daug jūsų susirinko, reiškia, tema tikrai labai yra aktuali. Tai kaip ir minėjau, sekantis webinarai bus šiek tiek gilesni ir jau kipsime iš konkretaus softo, iš Civilo arba iš Revito, su konkrečiu pavyzdžiu ir rodysim šiek tiek detaliau kitokio lygio problemus, kaip galima spręsti. Tai va, ačiū visiems susirinkusiems ir sakau iki kito karto. Ačiū laimingai visiems.